Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo, kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Ketvirtadienio balandžio 7 dienos laidoje. Kėdainių bendruomenės socialinis centras, vykdydamas ES projektą, pagalba namuose teiks ir kaimų žmonėms. Kėdainių krašto muziejaus projekto metu sukurta paroda Pusbroliai Mikalojai Radvilos didingos kunigaikščio epochos pradžia eksponuojama Baltarusijos Miro pilių komplekse. Daugiakultūrėme centre vyko įdomi pažintis su Kauno muzikos siela žinomu kompozitoriumi ir profesoriumi Giedriumi Kuprevičiumi. Nevėžio krepšininkai pradžiugino Aušros progimnazijos bendruomenę. Kėdainių bendruomenės socialinis centras jau vėlę metų teikia pagalbos namuose paslaugas, kurios skirtos senyvo amžiaus ar negalę turinčių asmenų priežiūrai jų namuose. Pernai iš viso mieste tokiomis paslaugomis pasinaudojo 141 žmogus. Socialiniai darbuotojai jiems padėjo susitvarkyti buitį, atlikti įvairius ūkio darbus, organizavo maitinimą bei nuvykimą pas gydytojus, reikiamų dokumentų dėl negalios sutvarkymą, rūpinosi ligonių slauga ir asmeninė higiena. Kėdainių bendruomenės socialinio centro direktorė Rūta Kaupienė minėjo, kad dauguma pagalbą namuose gaunančių žmonių už paslaugas nemoka nei cento, tokių pernai buvo net 104, kitiems reikėjo šiek tiek primokėti. Tačiau didžiausia problema yra ta, kad pagalba namuose teikiama tik Kėdainių mieste. Rajonuose seni ir neįgalų žmonės yra palikti likimo valiai, o eilės į senelių namus tęsiasi metų metais. Tad itin džiugu, kad jau šiemet startuos ES projektas, tokia pagalba pasiūlysiantis ir kaimo žmonėms. Pirmas padalinys, kuris turi labiausiai turbūt didžiausią paklausą, tai yra pagalbos namuose padalinys. Šis padalinys teikia paslaugas žmonėms senyvo amžiaus bei žmonėms su negale. Tada, kada jie praranda gebėjimą savim pasitarnauti, apsitarnauti save, kada praranda galės tvarkyti savo buitį, susitvarkyti savo higienos reikalus. Tokių žmonių šiai dienai mes turime 160. Jų vis daugėja, o daugėja kažkur tai nuo 2005 metų, kada pradėjo šeimos nariai, vaikai važiuoti, emigruoti į kitas Europos šalis, ieškoti geresnio uždarbio, ieškoti geresnio gyvenimo, palikdami savo tėvus mūsų žiniai, mūsų, kad mes galėtumėm jais pasirūpinti. Šiai dienai šias paslaugas teikia 30 žmonių, turime 28 etatus. Šiame padalinėje taip pat teikiamos dienos socialinės globos paslaugos. Tai yra kompleksinės paslaugos, kai žmogus gauna 3 specialistų paslaugas. Tai pagalbos namuose specialisto, socialinio darbuotojo padėjėjo ir užimtumo specialisto. Šios paslaugos labai paklausios, kadangi žmonės, kurie turi visišką negalę, turi galimybę gyventi savo namuose, bet nevykti kažkokius tai senelių namus ar į slaugos namus. Tačiau ne visiems reikalingos visos paslaugos. Tai priklauso nuo žmogaus neįgalumo, negalios, nesugebėjimo apsitarnauti. Vieniems žmonėms reikia visos dienos, tai tiems žmonėms, kurie turi nuolatinės slaugos priežiūros poreikį. Vieniems reikia 2 valandų per dieną, kitiems reikia kas 3 dieną. Tai priklauso nuo žmogaus sugebėjimo save apsitarnauti. Be abejo, seniūnijos jos nepajėgios aptarnauti visų norinčių gauti pagalbos namuose paslaugas. Žinau, kad yra žmonių, kurie tokių šeimų, kur vaikai galėtų netgi ir apmokėti patys, bet jie, bet kaimuose, kaip žinia, žmonės būna dažniausiai pagyvenusio amžiaus, jaunimas išvažinėjęs ir be abejo senas žmogus, jisai kito neįgalaus žmogus nenori apsimti globoti, jo lab, kad jam trūksta ir kompetencijos, trūksta ir žinių tam tikrų ir medicininių žinių. Taigi rajono valdžia ir mes
planuojame, kad galbūt šiais metais teiksime integralios pagalbos paslaugas. Šios paslaugos labai panašios į pagalbos namuose paslaugos, tik tai jos yra kompleksinės. Jas dar prie šitų paslaugų prisijungs ir medicinos darbuotojai, tokie kaip bendrosios praktikos slaugytoja, bendrosios praktikos slaugytojų padėjėjai, kineziterapeutas, tai galėtų būti dar ir psichologas, kadangi senyvo amžiaus žmonėms, kurie ištisai guli patale, jiems reikia vis dėlto ir psichologo pagalbos. Taigi šitos paslaugos, aš manau, kad seniūnijom bus gera pažanga, kadangi mes važiuosime į pačius atokiausius rajono kaimelius, vat ir planuojame pirkti jau tikrai geras mašinas, kur netgi per tuos blogus keliukus į rudenį ir pavasarį galėtų pravažiuoti. Integralių paslaugų teikimas Kėdainių rajone, šis projektas tai bus finansuojamas iš Europos struktūrinių fondų. Be abejo, yra planuojama, kad šiek tiek prisidės ir mūsų rajono savivaldybė. Kėdainių krašto muziejus vykdė projektą Tarptautinis kunigaikščių Radvilų kelias, kuris įvairioms veikloms ir kultūriniam bendradarbiavimui subūrė Lietuvos, Baltarusijos ir Lenkijos šalis. O šį savaitgalį Biržų krašto muziejaus sėla inicijuota paroda Pusbroliai Mikalojai Radvilos didingos kunigaikščių epochos pradžia buvo eksponuojama jau paskutinėje miestų partnerių galerijoje, Baltarusijoje esančiame Miro pilių komplekse. Šiandien atvykome į parodos. Net nelabai pasakysiu tiksliai, nes reikėtų, jie pervadino šiaip jau parodos pavadinimą Radvilų brangenybės Miro pilies lobynę. Šiaip jau tai šita paroda, iš tikrųjų tai yra tesinys parodos, to projekto, kuris buvo vykdytas jau pernai metais, iš tikrųjų mūsų muziejaus iniciatyva. Mes pristatome, na, tikrai vieną iš turbūt vertingiausių tiek Biržų muziejaus, tiek šitos visos parodos eksponatų, tai yra Brastos Biblija. Be to mes čia pristatome daugiausiai keramiką, koklius, bet tai yra autentiški dalykai, iš pirmosios netgi Biržų tvirtovės laikus menantys, su Kristupo pirmojo perkūno inicialais ir su visais titulais. Aišku, tai ne vien tik tai mūsų muziejaus eksponatai, čia yra ir Kėdainių muziejaus eksponatų, ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmų. Aišku, parodą papildė ir Myro pilies ir Nesvyžiaus pilies eksponatai. Tai šiaip jau aš antrą kartą lankausi Myro pilyje, bet buvau prieš berods 5 metus. Tai iš tikrųjų labai Myro pilis, iš tikrųjų, na, labai toksai, kaip sakyti, sektinas pavyzdys mums, nes tikrai labai, aišku, tai nėra vien tik tai autentiški dalykai, jie daug rekonstrukcijų eksponuoja, bet, na, iš tikrųjų turtinga ekspozicija labai ir tikrai yra ką žiūrėti ir iš ko mokytis. Parodoje eksponuoti artefaktai iš Lietuvos, Baltarusijos ir Lenkijos muziejų. Tačiau paroda yra aplankę visas šalis, kuriuose išlikė kunigaikščių Radvilų valdymo akcentai. O tokie projektai, pasak Kėdainių krašto muziejaus direktoriaus Rimanto Žirgulio, yra gražus pavyzdys, kaip bendra praeitis gali tapti šių dienų įvairių tautų vienybės pagrindu. Džiaugiuosi, kad ta idėja gyva, todėl kad iš tikro Radvilos tai buvo didinga labai giminė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir abiejų tautų respublikos. Ir jos paveldas yra dabar išsidėstęs keliose atskirose šalyse. Lietuvoje, Lenkijoje, Baltarusijoje, taip pat ir Ukrainoje. Ir tikrai norėtųsi daugiau tokio bendravimo, bendradarbiavimo. Nes iš tikro ši paroda ir jos keliavimas per kelias šalis padeda geriau suvokti, kokia buvo valstybė, abiejų tautų respublika ir Lietuvos didžioji kunigaikštystė, kas tokia buvo Radvilos. Ir išmokina mus žiūrėti, turėti tokią šiek tiek bendrą požiūrį į mūsų bendrą istoriją. Ir skatina mus išmokti dalintis turbūt, nes dėja mūsų istorija yra tiek susijusi, štai sakykime, Lietuvos, Baltarusijos ir Lenkijos, kad kai kuriais asmenimis, kai kuriais paveldo objektais ir istorijos faktais mes tiesiog turime
esame priversti dalintis, kadangi kažkada tai buvo bendra erdvė, bendra valstybė ir tie patys žmonės turėjo valdas, miestus, pilis keliuose dabartinėse valstybėse. Ir vat štai ta paroda ir tie projektai jungia juos į vieną tokį bendrą tokią virtinę eilę renginių, projektų ir skatina bendradarbiauti, bendrauti. Tikiuosi, kad tai bus ne paskutinis projektas, kad gal tikrai turėsime ir daugiau tokių parodų, įvairių kitokių bendrų projektų. Ir tai skatins ir turistų didesnį judėjimą, nes, sakykime, dabar štai čia į Myro pilį daug atvažiuoja labai turistų iš Rusijos, tačiau jie praktiškai visiškai neatvažiuoja į Lietuvą. Tikimės, kad galbūt štai mes per tokią kultūrinę veiklą padėsime įveikti tam tikrus tokius atskirimą, ką suteikia sienos ir tiesiog kultūra, paveldas ir istorija, tai yra peržengti sienas reiškinys. Daugiakultūrėme centre tęsiasi viešosios įstaigos Liudo Mikolausko koncertai renginių ciklas Menai ir dvarai, kurių metu regionų klausytojai susipažįsta su išskirtiniu Lietuvos asmenybių kūryba bei diskutuoja apie kultūros ir meno aktualijas. Antrasis susitikimas buvo skirtas pažinčiai su Kauno miesto muzikos siela žinomu kompozitoriumi ir profesoriumi bei publicistu Giedriumi Kuprevičiumi, kuris pasidžiaugė, kad daugybė įvairiausių kompozicijų, kurtų dviejų epochų ir santvarkų santūroje, atrado kelią į klausytojų sielas, kadangi svarbiausia yra puoselėti ne tik savo krašto, bet ir bendražmogiškas vertybės. Tai buvo sumanyta, kad tiesiog pabendrauti su kėdainiškiais, pakalbėti apie muziką, apie jos gimimą, apie jos įvairiausias peripetijas, apie tai, kas yra muzika šiuolaikiniam žmogui ir taip toliau, ir taip toliau. Ir labai džiaugiuosi, kad esu dalyvis šio nuostabaus Liudo Mikalausko festivalio, kuris jau keli metai vyksta Lietuvoje ir būtent apima tokias vietas, kur galbūt ne tiek dažnai muzikantai ruošia savo autorinius vakarus. Žinoma, kad aš neatsakysiu visus klausimus, aš nepagrosiu visų savo kūrinių, kurie jau susikaupė pusketvirto šimto per tą mano amželį. Bet kažką prisiminsim, gal apie kažką pakalbėsim, atsakysim į klausimus. Man atrodo, kad toks vakaras yra abiem pusėm labai reikalingas. Jeigu įvertintumėt savo kūrybinį kelią, kokie tie projektai buvo įsimintiniausi, sakykim, kokie tie kūriniai, iš viso teko dirbti dviejų epochų sandorų ir vienoje ir kitoje, kaip ta kultūra vertina? Na, žinote, tas klausimas dviejų epochų, aš sakyčiau, galbūt net trijų, dėl to trečia epocha, tai yra ta didžioji muzikos istorijos praeitis, kuri gula, sakant, pamatų visuose virsmuose, nesvarbu kokie, ar tai socializmas, komunizmas, fašizmas, ar buržuazinė, ar kapitalizmas, reiškia, tas pamatas jis nekinta. Ir at, jeigu tu tą pamatą sugebi apsaugoti arba su jo, reiškia, gražiai ant jūs, tai tada ir tos tie virsmai nėra tokie pavojingi. Tu gali išlikti žmogum, kas yra labai svarbu. Ir aš stengiuosi tai daryti. Žinoma, labai mano daliai teko labai įdomus laikas. Ir tas laikotarpis tarybinis ir dabar jau, reiškia, nepriklausomos Lietuvos laikotarpis. Ir nežinia, kas mūsų laukia ateityje. Mes nieko negalime būti tikri, negalime net prognozuoti. Tai man atrodo, kad tai duoda irgi labai daug peno kūrybiniai veiklai. Bet aš nenorėčiau skirstyti, reiškia, tu buvai tarybinis kompozitorius, o tu dabar, reiškiasi, na, sakykime, lietuvių kompozitorius. Nes tada iš vis buvo toks projektas, kad nėra kitokių, yra tarybiniai žmonės, taip, reiškia, be tautybės. Aišku, kad mes visą laiką buvom lietuviai ir liksime jas, kaip ir toje garsioje dainoje gėdama. Bet aš manau taip pat, kad šiandien labai svarbu yra ir išlaikyti savo lietuviškumą ir kartu įsilieti pasaulį. Nes priešingų atveju mes pražuvę. Dėl to, reiškia, jeigu mes nesugebėsime rasti šitų sutarties ženklų, vietų ir taškų, tai mes patys save pražudysime. Ir tai, reiškia, labai svarbu turėti labai stiprią ir stabilią kultūrą.
Lietuvos sporto universiteto Aušros progimnazijoje lankėsi Kėdainių krepšinio klubo Nevėžis sportininkai, kurie bendravo su jaunimu, papasakojo apie savo klubą ir sportinę karjerą, bei varžėsi, tačiau ne krepšinio, o plaukimo estafečių rungtyse. Šiandieną pas mus mokykloje svečiuojasi Nevėžio krepšininkai. Ne pirmą kartą jau jie pas mus, berods antrą ar trečią kartą. Dvi dalys tokios bus. Pirma dalis susitikimas aktų salėje su vaikais, krepšininkų prisistatymas, bei bus tokia viktorina apie Nevėžio sporto klubą. O antra dalis, pagalvojom, nu, krepšinį jau jie moka žaisti, turime, mūsų mokykla turi baseiną gražų, turime plaukikų gerų, tai norime patikrinti, kaip Nevėžio krepšininkai plaukia, ar moka plaukti. Ar gerai plaukia, ar greit plaukia. Tai antroji daly baseine, sportinės plaukimo varžybos, plaukimo estafetė, mūsų plaukikai prieš Nevėžio krepšininkus. Žinomi žmonės, matomi televizijai, tai vaikam labai patinka, traukia juos, pavyzdys populiarina tiek mokykloje, tiek aplamai sporto, aš manau. Krepšinio klubo Nevėžis direktorė Ingrida Marijošienė akcentavo, kad pažintis su krepšininkais įdomi ir miesto, ir kaimo vaikams. Kadangi moksleiviai dalyvauja projekte, žiūrėk krepšinį blaivėmis akimis ir kaip žinia 800 abonementų nupirkta. Ir dar pastebėjom, kad labai daug nuperkama bilietų moksleiviai, kur gali po 1 eurą įsigyti. Tai tikrai yra moksleiviai myli krepšinį ir turim jaučiam pareigą atiduoti duoklę, atvažiuoti su jais, pabendrauti, parodyti jiem, kaip atrodo krepšininkai iš arti, kad jie norėtų patys jungtis į sportą, aktyviai dalyvauti. Aplankėm beveik visas kaimų mokyklas, kurios dalyvauja projekte, atveža moksleivius į rungtynės Kėdainių arenoje ir miesto mokykloj, tai dabar esam Aušros mokykloj, kur labai šauniai vyksta susitikimas. Krepšininkai visi labai grįžta pakilios nuotaikos, pabendravę su moksleiviais, kai kur ir pažaidė krepšinį ir pasidalinę, papasakoja apie save, nes visos mokyklos labai šiltai sutinka ir su ovacijom, ir vaikai laukia, ir būna žaidimų įvairių sugalvota. Tai čia krepšininkam jie atsigauna morališkai ir dabar atvažiavo tiesiai po treniruotės. Telekomunikacijų bendrovė Baltikum dovanoja išskirtinę Discovery filmo premjerą lenktyniaujant su išnykimu. Tai unikalus Oscaro premiją pelnęs Discovery Communications kino projektas, akcentuojantis, jog per 100 metų net 50% visų gyvūnų rūšių gali išnykti. Renginys vyks balandžio 29 dieną 17:30 Kėdainių kultūros centre. Kino seansas nemokamas, kviečiame apsilankyti. Netekties akimirka, rūpesčius palikite mums. Saulėlydžio namai siūlo visas laidojimo paslaugas mieste ir kaime. Veža mirusiuosius iš bet kurio Lietuvos miesto. Prekiauja karstais, drabužiais, gėlėmis ir vainikais. Atlieka kremavimo paslaugas ir siūlo kriptų nuomą kolumbariume. Organizuoja gedulingus pietus, sudaro sutartis. Siūlo 2 naujas, modernias šarvojimo sales mieste. Važiuojame šarvuoti į kaimo vietoves. Turime visą reikalingą įrangą. Kreiptis Skongolio gatvė 10, mobilusis telefonas 8611 01 117. Balandžio 10 Kėdainių kultūros centre 13:00 2016 metų respublikinis solistų ir vokalinių ansamblių konkursas Sidabriniai balsai. Balandžio 11 Kėdainių kultūros centre 16:00 šalies mokinių folklorinių šokių varžytuvės Patrepsinė. Balandžio 12 Kėdainių kultūros centre 10:12 spektaklis vaikams Stebuklingas spanguolė, Klaipėdos mažasis jaunimo teatras, bilieto kaina 4 eurai. Siekdama pagerbti Kėdainių rajono savivaldybės medicinos darbuotojus už ilgametį ir nepriekaištingą darbą, už išskirtinius nuopelnus profesinėje veikloje, sveikos gyvensenos propagavimą bei paciento aptarnavimo kokybės gerinimą, Kėdainių rajono savivaldybės administracija organizuoja konkursą Metų medicinos darbuotojo apdovanojimui gauti. Pretendentas pristatomas raštu, nurodant vardą, pavardę ir darbovietę, rašte pažymimi pretendento nuopelnai, nurodoma prisistatančioji organizacija pilietis.
Jūsų pasiūlymų laukiama iki balandžio 21 dienos 15 val. Kėdainių rajono savivaldybėje. Jurginių Kermošius kviečia prekybininkus. Balandžio 23-ąją šeštadienį nuo 7 val. Kėdainių senosios rinkos aikštėje vyks pavasario mugė Jurginių Kermošius. Kviečiame prekiauti vaismedžių, vaiskrūmių suotinukais, ogakrūmiais, dekoratyviniais augalais, daigais, inventoriumi sodui ir daržui, kaimiškais maisto produktais, tautodailės dirbiniais. Norinčiuosius prekiauti prašome registruotis nuo balandžio 1 iki balandžio 15 dienos. Darbo dienomis nuo 9 iki 17 valandos. Telefonas 8 347 506 08. Kėdainių kultūros centras. Balandžio 13 dieną 18 val. Kėdainių kultūros centre Ovidijus Vyšniauskas. Žmonės iš tiesų Ovidijaus Vyšniausko buvo išsiilgę, juk tai kompozitorius, kuris sukūrė Išdalinau, Žvaigždė rūke, Saulė leidžias, Nidai, Mamai ir daugelį dainų, kurias dainuoja gausus būrys Lietuvos atlikėjų. Šios dainos skamba ne tik atlikėjo repertuaruose, bet ir žmonių sueigose, tarsi tai, kokios lietuvių liaudės dainos. Minint 400-asias garsiojo bardo mirties metinės, 2016 metai yra paskelbti Viljamo Šekspyro metais. Paminėdami šią datą Nacionalinės bibliotekų savaitės metu, balandžio 26-ąją 15 val. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje organizuojame skaitymus. Šekspyras gyvas bibliotekoje. Kviečiame visus norinčius pasirinkti Vilhelmo Šekspyro sonetą ar kūrinio ištrauką bet kurią kalbą ir registruotis iki balandžio 22-osios adreso usienio.lit@kedaini.rvb.lt. Vienam skaitovui skirtos 2-3 minutės. Galimi grupiniai skaitymai, inscenizacijos. Kviečiame prisijungti ir kartu paminėti visiems puikiai žinomą kūrėją. Balandžio 7-ąją 17 val. Akustinis Dariaus Žvirblio koncertas Daugiau kultūrame centre. Bilieto kaina 4 eurai. Balandžio 14-ąją 17.30 Daugiau kultūrame centre koncertas Prancūziški žaidimai. Sonata ir Rokas Zubovai fortepijonas keturiomis rankomis. Galėsite įsigyti naują kompaktinę plokštelę – 5 eurai. Įėjimas nemokamas. Balandžio 13-ąją 18 val. Josvainių seniūnijos kultūros ir meno diena. Renginys nemokamas. Balandžio 24-ąją 14 val. Onos Kolobovaitės koncertas. Bilieto kaina 10 eurų, senjorams 8 eurai.